labai prastai gynėmės pirmoji pusėje. Aš manau, kad Panevėžys mus pranoko norų, sakykime, užsivedimų. Šiam sezone dar neatsimenu, kada laimėtume pirmą kėlinuką. Aišku, dar tų varžybų labai daug nebuvo, bet nežinau, galbūt reikės kažką galvoti su startiniu penketu ar kažką tokio. Aišku, dar dabar tik tai visokių idėjų gali būti, bet šiaip tai sakau, laukėme sunkių varžybų, tokios ir buvo. Ir ant varžybų, kaip sakam, pabaigoj nusprendė viską mažos detalės, kurių mes neįvykdėm. Vien per pirmą rungtynių pusę 7 skirtingi Lietkabelio žaidėjai pataikė bent vieną tritaškį. Kiek tai pribloškė? Nepribloškė, nu ką aš žinau, aišku, nemalonu, kai iš vienos pusės buvo kai kuriuom žaidėjom biški duoti daugiau laisvės mūsų planas, kai kurie pataikė patys supranta kokius metimus, tačiau tai nėra joks pasiaiškinimas. Kad ir kaip bebūtų, mes per pirmą pusę leidome mes 52 taškus, o tai rodo, kad mes išėjom ne kautis ar kažkas tokio, ar nepapildomai išėjom kautis. Taip kad, sakau, reikia susitvarkyti gynybą ir kuo greičiau, nes šeštadienį laukia dar vienos varžybos.